Aš, viešpats Maitrėja, ateinu į jūsų erdvę. Ateinu ir apgobiu savo šviesą. Būkite palaiminti. Būkite džiaugsmingi šiame susitikime. Šiandieną aš, viešpats Maitrėja, atėjau pas jūsų paprašytas karminės valdybos. Ji norėtų perduoti žinę. Žinę apie pagreitintą karmą. Jūs žinote, ką tai reiškia. Ir šiandieną situacijos yra tokios, kad tą karmą galite atidirbti daug greičiau, daug veiksmingiau negu savo paprastame gyvenime. Todėl norisi paprašyti, kad nesugadintumėte šio proceso. Priimkite situacijas tokias, kokios jos yra. Prisiderinkit prie jų ir darykit viską, kas įmanoma, kad širdyse išlaikytumėte ir rimtį, ir ramybę. Ši pagreitinta karma nėra vien tik jūsų asmeninė. Tai kolektyvinės sąmonės atsilaisvinimo etapas. Kolektyvinės sąmonės peržengimas iš vieno etapo į kitą, į aukštesnį. Bet jūsų pasidavimas baimėms ir nerimui trukdo šiam etapui vystytis normaliai. Todėl karminė valdyba ir prašo, būkite ramus, susikaupę ir padėkite tai kolektyviniai sąmoniai įsivalyti, įsiskleisti kitomis spalvomis. Bet jeigu jūs dėmesį sutelkite į baimę, į nerimestingą ateitį, jūs nepadedat šiam procesui vystytis. Jūs jį blokuojate. Tada karminį valdybą turės iš naujo mėginti. Vėl pradėti pagreitintos kolektyvinės sąmonės atlaisvinimo procesą. Nuraminkit savo širdis čia ir dabar ir leiskite atsilaisvinti iš jūsų negatyvumui. Galbūt situacija paradoksali, kada yra tik daug nerimo ir baimės, iš jūsų labiausiai ir prašoma, nurimkite, būkite pozityvūs. Tikėkite šviesia ateitimi ir pasiruoškite gyventi šviesioje ateityje, o ne sukeltoje įtampoje. Jūs esate šviesos kariai. Prisiėmėt šį įsipareigojimą, kad šiandieną susikauptumėte ir lengvai pereitumėte tą etapą. Nesukelkite bereikalingos įtampos. Jeigu jūs neatlaikysite, tai kas išsaugos harmoniją žmonijos gyvenime? Jūs turite saugoti harmoniją. Jūs turite išlaikyti tą pusiausvyrą tarp rimties, džiaugsmo, tarp susikaupimo, tarp vilties,
susitelkite, susijimkite į rankas ir sugrįžkite į pasitikėjimą kūrėjų. Ne veltui išgyvenate šį laikotarpį, čia ir dabar. Jūs turite padėti žemėje, pajausti džiaugsmo kvėpavimą. Jūs turite suformuoti pasitikėjimą kūrėjų. Turite išlaikyti harmoniją savyje ir tikėjimą, kad žmogiškumas skleisis toliau. Jūs labai gerai suvokėt, kad tas virusas tai yra tik pirmas etapas to jūsų dabartinio laikotarpio. Kai grįšite į gyvenimą, pasijaus kitokius krizės bendravimo, baimės, tarpusavio prisilietimo ir daugybė kitų dalykų. O jūs turit išlaikyti savitvardą, turit išlaikyti pasitikėjimą kūrėjų, na, kad tai yra sudėtingas laiptelis, bet yra įmanoma jį perlipti. Ir jeigu sugebėsit savyje išlaikyti harmoniją ir pasitikėjimą, jūs padėsite ne tik sau, jūs daugam padėsite, kad tas laiptelis būtų pereitas pagaliau ir atsilaisvinta iš daugybės negimumų, iš daugybės negimų srovių. Jūs, kurie suvokėte, kas yra kūrėjas, kurie suvokite savo gyvenimo prasmę, turite išsaugoti savyje viltį ir tikėjimą, kad žmogiškumas kleisis gražiai, kad išliks pagarba žmogui, išliks pagarba kūrėjui, kad jūsų ateitis bus graži ir jūsų vaikai gyvens santarviai tiek su savim, tiek su aplinkiniu pasauliu. Sudeginkit baimę savo širdyje ir išskleiskite viltį. Viltį, kad gyvenimas bus kupinas grožio, gerumo, atjautos ir pagarbos. Ir ne tik tarp keletų žmonių, o tarp visų valstybių, tarp visų vadovų valstybių, kad užaugs pagaliau pagarbos sėkla ir jūs gyvensite gražiame kūrybinėme laikotarpyje. Neleiskite šios minties užspausti liūdesiui ir baimei. Dėl ateities, dėl dabarties. Neleiskite savo nuoskautoms užspausti savo vilties. Jeigu jau karminė valdyba prašo jūsų susitelkti ir padėti jai tą procesą padaryti kaip galima jums lengvesnį, tai susitelkime. Susitelkime kartu. Gražioje maldoje. Susitelkime kartu tikėjime ir pasitikėjime.
susitelkime savo pozityvime nusiteikime, kad gyvenimas eis gražia linkime, teisinga, tvirta, kuris apgaubs kūrėjo meilė, kuris apgaubs ir leis jums augti, vystytis taip, kaip jis numatęs. Aš laiminu jūsų viltį, aš laiminu jūsų ramybę, aš laiminu jūsų tikėjimą ir pasitikėjimą kūrėjų, aš laiminu jūsų pagarbą ir toleranciją, aš laiminu jūsų atjautą ir gerumą, aš laiminu jūsų džiaugsmą ir vidinę harmoniją. Būkite palaiminti, būkite saugus ir saugokite savo mintis. Ir mes kartu tvirtai ir ramiai įžengsime į naują gyvenimo etapą su pačiom gražiausiom savo svajonėm, viltim. Leiskit savo kūrybiniai minčiai materializuotis, atsilaisvinti ir skleisti sparnus. Paskleiskime viltį, kad gyvenimas jūsų yra ir bus palaimintas kūrėjo. Su meilė ir šviesa apkabinu jūs. Prisiglauskit ir nurimkit manyje. Ir su mano jėga išskleiskite savo pozityvę, gerą mintį. Tvirtą tikėjimą ir pasitikėjimą kūrėjų. Jis skatina žmogų augti, nenaikinti. Tad ir jūs su savo mintimis skatinkite gyvenimą, lai jis kleidžiasi jumise pačia gražiausia forma. Ir lai jūsų viltis sužyba iš naujo. Būkite palaiminti ir stiprus. Spindinčia jėga, su virpesių gausa, su tyrumu. Ir apgaubiu kiekvieną, prašantį ramybės. Ir nusišypsau tą, kas šypsos man. Būkite palaiminti, brangiai mano. Įleiskite tyros meilės spindulį į savo širdį. Aš ateinu, aš jumise ir aplink jūs. Aš Dievas esantis jūsų širdise. Aš žadinu savo jėgą esančią jumise.
aš keliu vibracijas jūsų širdyse. Giedokit pašlovinimo giesmę man kasdieną ir jūs pajusite dieviškosios meilės jėgą savyje. Su meile, su šypsena aš jūs apkabinu, būkite manimi garbingai, išdidžiai. Neškite tyros meilės taurę per gyvenimą ir skleiskite gerumą savyje. Pasaulis jūsų, tai mano kūrinys. Tai tikėjimas, viltis ir meilė. Tai išsipildžiusi mano svajonė būti žmogumi. Tai meilė, džiaugsmas ir ramybė. Įeikite į savo širdį jūs šiandieną. Atraskite savy gražiausius jausmus. Pasidžiaukite tuo, ką rasite savy. Ir atiduokite į pasauliui. Atiduokit man. Tikėjimas, viltis ir pasitikėjimas. Bendrumas, sąskambis ir meilė. Ryštas, garbė, atsakingumas. Savitvarda. Savidisciplina ir savikontrolė. Jūs žinote, kaip būti laimingais. Tai siekit to visa savo širdim. Ir aš prabūsiu jūsų širdyje su savo meile ir jėga. Aš atėjau į žemę su spindinčia jėga, su virpesių gausa, su tyrumu. Ir apgaubiu kiekvieną, prašantį ramybės. Ir nusišypsau tam, kas šypsos man.